Right. Atrikiuosi pirmame etapui. 3, 2, 1, lėkiam! Taip, ir ką dabar patilpų šiandien? Dėja, kad vėliava kol kas yra aukščiau. Pirminį startą. Iš akių skaros kampų.
su $100 būtų leidę. Ne, eidu, Ne, ir šiaip aš turiu, sakau, bet jis... Kaip praėjimo būdai visą tiek, tai tas Jėzus kaip... Leisk. Gerai, įdomu, kas ten bus. Bet ten gali... Jo, ten gali būt... Neleisk. Argi. Einam, Rūta, čia. Thank you.
kartą jūs čia dalyvauju. Kelintą kartą dalyvauju? Jo. Aš dalyvauju entai kartą. Neprisimenu, kiek čia, nu, kokių 2001. Neprisimenu net. Kiek ne vienus metus nepraleidau šitos šventės. Ir čia turi kažkokį aitvarą, tokį, kaip jis pavadino, kažkokį super lengvą. Tai ko reikia, kad būtų aitvaras geras? O koks tai ilgas? Geras ar lengvas? Kad skraidytų, turbūt. Kad skraidytų. Ko reikia iš viso planai? Dienai. Kokių savybių aitvaras turi turėti? Jis turi būti simetriškas. Svarbiausia, simetriškas ir gerai virvelės kamanos surištas. Šiaip jeigu aitvaras simetriškas, nebūtinai gali būti simetriškas, bet jeigu gerai kamanos surištos, galim pakelt bet kokį daiktą. Galima kelio ženklą pakelt per uraganą, jeigu norit. Svarbu, kad šitos virvelės būtų gerai surištos. O tai čia kampai, kas čia yra svarbiausia? Jo, kaip, kad būtų... Nu, čia reikia įsigilinti, jau kai supranti, kad reikia taikyti virvelės gerai surišti, tai aišku, kad reikia kampą gerą nutaisyti. Matot, taip padarau tokį kampą, kad kai vėjas pučia, jis visą laiką va, tokį truputį kylį daro ir vėjas kelia aitorą. Tai va šitas kampas yra svarbu, bet svarbu, kad jis būtų ne per daug toksai išdarytas ir ne per daug laisvas. Tada jisai arba nekyla, arba blaškosi. O tai, kad jisai čia blizga, tai ta prasme, gal irgi yra svarbu? Ar tai svarbu, koks piešinys nupaišytas? Čia blizga tai, kad iš blizgios medžiagos, jis labai lengva ir tinkama šiandien kelti tokią aitvarą. Kaip jį pavadino? Čelofanas čia. Ne, bet kaip pavadino pats? A, aitvariukas kaip vadinasi? Jisai čia žalčiukas. Pernai mes jį taip pakrikštėjom. Pasaulyje labai, labai retai, kas jį tokį daro. Esu vieną kartą tik matęs paveiksliuką internetą radau, panašų. Žodžiu, toks gana unikalus. O kuo jis unikalumas, kame jo? Nu, jis labai paprastas, kaip mano, tik tai trys pagaliukai, bet tokį sudėjimą niekas nedaro. Ta prasme, iš tikrųjų... Aš žiūriu, kad jau panašus visi. Jo. Čia tai yra daugiau tokių aitvarų. Bet kad du tokie išilginiai pagaliukai, būna, šiaip pasaulyje labai retai būna. Dėl to, kad arba labai blogai skrenda. Čia turi būti labai tiksliai išlaikytos proporcijos. Ta prasme... Ja. Ir yra pagrindinė paslaptis tai, ne? Ja. Ta prasme, galima... paimtis du pagaliukus taip, viena taip ir gali ir neskristi. Ta prasme, reikia atitaikyti tam tikras proporcijas. Simetrija svarbu. Kas patraukė dalyvauti? Kas buvo tau smetrija? Kas patraukė? Tai, kad man labai patinka... Patinka įtvarai ir čia daug draugų atvažiavo. Tai... Tai dabar vardą pavardė ir... Tadas Surkys, aitvaristas. Tadas Surkys? Taip. Gerai, ačiū. Nu gerai, pirmiausia pasakyk, koks tavo vardas? Norite. Kaip? Norite. Norite. Sakyk, Norite, kilintą kartą čia jau dalyvauji? Antrą. Antrą, patinka tau čia? Patinka. O kas tau patinka? Kad daug vietos yra. Tai tu pati čia pagaminai tą aitvarą? Ne. Nu tai kas? Tėtis. Tėtis pagamino. Bet tu jam gal padėjai ar trukdėjai gal? Ne, nepadėjau. Nepadėjai. Kas juos tas padėjo? Tai direktorė. Čia dar tavęs paklausiu. Ar pavyko paleisti aitvarą? Nepavyko. Kodėl? Tai kad per silpnas vėjas. O tai ką, gal reikėjo prieš tai pašaukti, kad tenais vėjas stipriau pūs? Ką nors reikėjo padaryti? Ne, nepavyktų. Jo. Dabar reikim pas. Jo. O tai kiek laiko reikia laukti paprastai? Jeigu ne pirmą kartą leidė, tai žinai jau maždaug. Nu praeitą kartą, kiek kartų, kiek laiko laukiu? Apie. Nu jo.
Ai, tai aš galiu ir šonu stovėti. O tai prieš mėnį, ir šoną. Gavai košės? Ateik, Vaidai, pašnekam pas Arvidą. Būk geras, nereiks man vienai. Eik. Tai jis pabėgs. Jis bėgs. Supranti, esmėk. Pasigėdė. Nu taip, kas čia atvažiuojant mašinos, ne kur statyti, kas čia per bardakas darosi? Tiesą sakant, aš nelabai noriu imtis atsakomybės už šitą bardaką. Paskelbti įvykį minimaliai spaudos pranešimų ir viskas. Aš manau, kad šis pavasaris toks keistas. Gal dėl to čia taip susirinko? Nes žmonėm norisi pasižiūrėti kažkur aukščiau, pamiršti tas visas naujienas negatyvės ir prasivedint. Galbūt dėl to čia tiek prisirinko. Aš pati nesitikėjau, tiesą sakant, nes jokių atskirų pastangų tikrai nedėjom, kad informuot, kad sukviest. Susirinko pagrindiniai tie patys mūsų aitvarų mėgėlėtojai, kaip kasmet iš Šilutės, iš Šiaulių, iš Vilniaus, iš Klaipėdos, iš kitų miestų. O labai džiaugiuosi, kad susilaukėm dėmesio ir iš visos Lietuvos. Statistikos nevedė, kiek čia dalyvių? Gaila, ne. Vat žurnalistai manęs klausinėjo, aš siūliau jam padėti man šitų klausimų, perėti ir perskaičiuoti. Iš tikrųjų sudėtinga. Yra, kas nori registruojasi į varžybas, kas nori registruojasi į loteriją. Tai tuos skaičiukus žinotų. Net nepaklausiu, bet yra šimtais. Manau, kad su aitvarais šį kartą tikrai yra jau keletą šimtų, kokie 3, 4, 5 galbūt net. Gaila vėjas mažas, pasimatytų visas tas statistika. Taip, labai džiaugiuosi. Tai dabar, kas ateinant, kas dalyvavo? Nu, šiaip, pagal amžių. Tai taip ir yra, kad dalyvauja nuo visiškų kūdikių, kurios mamytės atsiveža ir seneliai suvažiavę. Taip. Nes čia amžiaus grupė kažkokia priskirti sudėtinga. Dalyvauja visi, kaip ir svajoja visi, kaip ir miega, kaip ir kažko tai nori. Kokia programa buvo, kas yra taip gimtis? Programa buvo, bandėm jos laikytis šiek tiek. Visą dieną buvo muzika, vyko koncertai. Sulaukė Martino Švėgždos tiesiai iš Italijos šiąnakt parskrido. Pagrojo nuostabiai gražiai Bachą. Dalyvavo būgnininkai, Richardas Kairaitis su draugais. Būgnų sutartinės buvo labai gražus koncertas. Būgninkus visada labai mėgstam, prie įtvarų kažkaip būgnai labai tinka. Vaikų koncertų buvo daug. Taip. Jūratė Vazapiškio kultūros centro direktorė Jorį sudainavo kartu su visais būgnais, ta žemės būdinimas ir buvo pradžia. O
vaikų jaunimo irgi bando tarsi taip, čia pakilti savo balseliu. Zapyškio kultūros centros iniciatyva vyko konkursas Aš galiu, kur galėjo visi norintys atvažiavę sudalyvauti konkurse, parodyti savo visus, ką jie gali. Ir be abejo visi gavo prizus, apdovanojimus kažkokius. Ir vyko tradicinis Valdorfo mokyklos vaikų koncertėlis. Tai toks labai jau uždegantis, smagus dalykas. Aitvarų varžybos įvyko, nors labai toks minimalus vėjas. Nežinau, kaip jam ten pasisekė aukštį kažkokį matuoti, nes tikrai didelio aukščio nebuvo. Bet jie kur... Gaila, kad vėl mūsų rekordiniai aitvarai, ko gero, tebe bus patiesti ant pievos. Tie didieji aitvarai, jiems reikia geresnio vėjo. Vis apsiskelbiam, atvažiuokit, pasižiūrėkit. Prie jūros jos buvo iškėlę. O... Taip, ten buvo per stiprus, bet ta prasme, kad jau įvyko jų skraidinimas. Jie viskas tvarkoj veikia, bet šį kartą Zapyškį, ko gero. Gal po pietų pakils, dar pamatysim. Aš įtariko nežino, to buta žodžio, kurį pasakė. Taip. Čia vat klebonas teisingai ir sakė, vėjo tiek, kiek mes prisipoterėvom. Tai vat pasižiūrėkim dabar į savo sąžinę. Aš žinau, o kokį palinkėjimą galėtum pasakyti? Ta pati, kaip ir kasmet. Laimės ir dangaus užteks visiems. Čia faktą konstatuoju. Tai to ir linkiu, kad tikrai užtektų visko visiems. Ir... Ar galima teikti, kad kartą pabandė, paskui negali sustoti? Manau, kad taip. Kartą pabandė, iš tikrųjų sustoti negali ir norisi daugiau, įdomiau, gražiau. Arba gal kažkokia kita aitvarizmo sritį bando jogos aitvarus. Yra aitvaras labai plati savoka. Taip, ekstremalus net sportas yra, kur žmonės ant vandens sukasi, važinėja su bagiais triratukais. Aitvarai yra, kurie tanklaivius tempia. Tai kad aitvaras plati savoka, nuo šitų mažyčių ultralengvų sidabrinukų, kur kiekvienas vaikas pasidarė va čia su merginom per 5 minutės. Į kitų, kur tenkia tarpę tranklaivį, vat yra ta erdvė fantazijai, kur tikrai nėra čia ko ir sustot. Tai viena kaimotė sako, kad mano unikalus sako, tokio nėra, nors man pasirodė, kad daug tokių. Jeigu jis pats savo rankom pasidarė, tai aišku unikalus. Aš tai siūlau pabandyti, nes pasidarius aitvarą yra visai kitas efektas, įleisti, skraidinti, negu... Aišku, labai gražu yra ir nusipirkti. Čia atvežiavo vat, kaip tik Ramios Bitės su nauja kolekcija iš Kinijos rankų darbo meistrų. Tai ten yra tūkstantmečių tradicijos, reikia tą pripažinti. Ir taip, ir yra ten ką pasižiūrėti ir paukščiai vos ne visa raudonoji knyga. Nu, o Lietuva, kiek dešimtmečių tradicija? Net nežinau, kadangi nėra visokių praeitų amžių išlikusių. Nieks, jeigu juos ir darė, nieks jų nesistengia laikyti, fiksuoti, aprašinėti. Kadangi tai toks labai lengvo turinio dalykėlis, tai šaltinių nėra, o šnekėt kažką. Aš galiu fantaziją paleisti. Manau, kad buvo. Nes faktas tas, kad jie buvo visam pasaulyje. Kiekviena kultūra jos turėjo. Tai neturėtų būti ir Lietuva išimtis, to labiau pajūrio šalis. O kažkiek tai nuo tarpukario gal yra kažkokių faktų, bet tai pasidžiaugt kaip Kinija, Japonija, kaip tos visos rytų šalis, kur yra ištisiniai vėjai, kur yra stepės, mums neišeina. Kas čia vyrė tą košę dabar? Šauliai, čia mūsų mylimieji Zapyškio šauliai, kas met verda mums košę. Tai vat, siūlau eiti ir papietauti. Ai, galima pakviesti plenerą darysim. Gegužės 9-10 čia pat Zapyškyje darysim aitvarų kūrybos plenerą su tokiu, kaip pasakyt, pagrindu. Pasikviečia mokslininkus, kad papasakotų mums apie Lietuvos mitologijos aitvarus, apie ženklą, apie oro simbolius. Bus du mokslų daktarai. Istorijos mokslų daktaras Vytautas Tumėnas. Dabar tu čia atėjus, man pasakyk vardą pavardę. Vytautas Tumėnas bus ir Dainė Masava, Giedrė Aleksandrovičiūtė. Klubas Lietuvos aitvarų judėjimas koordinatorė. Organizatorė aš negaliu būti, aš galiu koordinuoti, nes organizuojasi savaime tokie procesai. Kaip skanu, ai. Man kažkas sakė, kad fotografuoti.
Aš traukiu. O dabar gal skempa. Greičiau, greičiau! Kad sabotų nulaužė. Ne, ne, ne.